kalėdoms gardaus ryto skilti skiriame šventiniams patiekalams. Šiandien kartu su Gruzijos ambasadore Lietuvoje ir šefe iš Gruzijos kviečiame drauge pagaminti tradicinį kalėdų saldumyną – gozinaki. Labas rytas, mėly žiūrovai. Pirmiausia, noriu jūs pasveikinti su ateinčiomis šventomis. Šiandien papasakosiu jums apie gruzinišką virtuvę bei kalėdų ir naujų metų tradicijas. Gruziniškos kalėdos neįsivaizduojamos prie gozinaki, kuris gaminimas iš graikiškų riešutus ir medaus. Šis saldunimas valgomas tik per kalėdos ir naujosios metus. Man pagelbės virėja iš Gruzijos ponia Nino Pandžikidze. Dabar pereikime prie gaminimo. Riešutus susmulkykite, suberkite į karštų keptuvę ir 2-3 minutės kaitinkite ant vidutinės ugnies. Atvėsinkite, nulupkite lubelės. Į keptuvę supilkite 10 šaukštų medaus. 8 arba 10 minučių maišykite, kol medus sutirštės. Pamažu suberkite riešutus. Maišykite dar 2-3 minutės. Riešutus ir medaus masę dėkite ant sudrėkintos lentos. Masę paskleiskite ir iškočiokite. Gozinaki vieną naktį palaikykite šaldytuvėje. Supjauskite gozinaki rombo formomis. Sudėkime į lėkštę. Tokie būdų pagamintas gozinaki gali būti laikomas kelias savaitės. Susitikime tarptautinėje kalėdų labdaros mugėje Gruzijos palapinėje. Skanaus ir linksmių švenčių. Bachtriari, Danigis, Herdi, Damazan.